Laida teatras. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Siaučia juos gilyduma, tylu, aido ne šešėlio, tylu, aido ne šešėlio, tylu, aido ne šešėlio, tylu. Dzim, kai trapa virbės mintis, dzim, be jausmo, be minties, nėra troškimo, nėra vilties. Nėra jausmo palinkės, dzim, kai tra pravirdis mirtis, dzim, kai tra pravirdis mirtis, dzim, kai tra pravirdis mirtis, dzim. Žemė baltas sodas, mes žiedai žieduos paskendė ir pavasaris mums lenkia. Pasisakysiu vienai tik jūrai, ko nedrįsau aš tau pasakyti. Kam visas dainas mano sukūriau, kam visi žodžiai mano rašyti. Ruduo Paryžiui. Ruduo Paryžiui šlapia. Šviesų, štai gėlės kūnai gražios kvepia. Čia baltos, čia raudonos, taip mėgiamos visų. Nevalgiau šiandien, ponai, nevalgiau šiandien, ponai, ponai, ponai. Vienos bare šoka mergos, tokios laibos, tokios tiesios, kad gilioj palėpiai vargas, tokis juodas, tokis liesas. Jų dažytos lūpos šiepės akis, meilės džiaugsma žada, kai širdis skurdžioj palėpiai miršta iš kančios ir bado. Oi, negaila tuščio juoko, tik širdies, jaunystės gaila, bet juk sidabru jie moka už tą juoką ir už meilę. Žėri vynas, krauja, šiltas, lankstos mergos, jaunos, grakščios. O paskui, gal aukštas tiltas ir Dunojaus bangos reunios. Pas mane Karmen atėjo, juoda Karmen su degančiom akim. Ji būrė man iš kortų spėjo ir gazdino nelemtą ateitim. Krūtinė jos karštai alsavo, virpėjo rožė krūvina, klajonė gyvenimas tavo ir meilė tavo į dainą. O kas paskui? Paimki šitą rožę, tai sužinosi, kas dar bus. Viens burtų žodis laimė mum atvožė ir vienas žodis atverė kapus. Karmen dainavo meilę pražutingą, gyvenimo be prietarų ir baimės, ir siūlė rožę man. Raudona, nuodėminga, užburta širdimi ir meilė, o su naktim išnyko ir Karmen tik jos aistri daina liūdnai skambėjo. Ir keista dovana paliko man. Raudona rožė. Laimės nežadėjo. Šlapia, bulvaruose šviesu, štai gėlės, ponai,
Gražios. Kvepia. Tik 20 tisų. Čia baltos. Čia raudonos. Taip mėgiamos visų. Nevalgiau šiandien, ponai. Tik 20 tisų. Šalti lašais rūvena nuo sulytų kasų. Vai pirkit, ponai, mano. Tik 20 tisų. Lyg būtų jį kūdikis. Lyg moteriškė jie grįžės prie durų iš ryto randu. Akis įdubusios, veidas išbliškės. Ko nori, nesako nei ko į vardu. Į neima duonos, nei centų, nei vyno, nei mirštančių vazai nuskintų žiedų. Tik mano į ranką švelniai apkabina ir daros man liūdna ir baisiai graudu. Jos akis bedugnės į širdį man sminga, į tai partima, į tokia paprasta. Sakyki man, kas tu viešne nelaiminga. Aš tavo jaunystė per greit prarasta. Sustok, nors tu bent vienas, neužsikimšk ausų. Stimpu čia visą dieną, dėl 20 tiesų. Sušalės tinksta pirštai ir akise tamsu gyvenime. Aš mirštu dėl 20 tiesų. Mūsų dienos, kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios, tai skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįšios. Tai skubėkime džiaugti savai, prabėgs nebegrįšios. Mūsų dienos kaip paukščiai, kaip žydėjimas vyšnios. Ruduo, Paryžiui. Aukštinkojom restoranas. Įsiskirstė jau vėlų. Mano mielas Don Juanas guli girtas po stalu. Šimta balsė, kad ta rinka odeguotas velnė suka. Publikos, kad prisirinko salė pragarų prirūko. Tamsumoja sfinkso akis. Ta jėva visa nuoga nuodėminga kūnas slepia palšų rūko uždanga. Don Juanas tiesia ranką, mylimoji, mylimoji. Į žvaigždę aukštyn pasprunka ir skardžiai nusikvatoja. Don Juanas susirinko svetimi. Kerštas, kerštas, Don Juanui vyrai griežė dantimi. Lūpos iškreiptos putoja sukapoti iš motelius. Ir pasiūtęs pardo kojoms meigė degančius peilius. Tylu. Įsiskirstė vyrai plieno peiliais nešini. Tylu cypinti gyvatė šį prakeiktojų tylą. Lyg šešėlis lenka tyliai. Moteriškė, kas jinai, kaip jį žavi, kaip jį myli, neįspėsiam žinai. Šaltas sfinksas iš granito pamatyti vieną kartą ir mylėti lygi ryto ir nei žodžio neištart. Ji nuplėšė juodą kaukę, pažiūrėjo, akis sužavėjo. Jis nelaukė. Vienintelė moteris. Hei, didvyri Don Juanai, taurė dar neišgerta. Dauškim, gerkim meilę mano, ei, te skamba mus pota. Jį be šydo, jį be nieko, barška griaučiai pas duris. Taip mylėjo Don Juaną paskutinė moteris. Gyvenime aš mirštu.
gyvenime aš mirštu, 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 dėl 20 dienų. Mirštu. Grįžtų į save, mano mūza baltoji sugrįžtų. Aš buvau ten, kur juokas, kur taurės putoja, kur pilna šviesos ir žiedų. Aš mačiau, kaip jaunystė svagėm pokėlį juokės aistrai ir nuoga. Aš mačiau, kaip jaunystė šipsodavo suvyto po nakties uždanga. Ir verkiau aš pamačius, kaip žuvo jaunystė, kaip vysta žiedai. Aš verkiau ir mane mirtinai pakerėjo saldus, saldus nuodai. Tavo laiminė čia, kur vainika ir vynas, tavo kelias lėčia. Ir klaikus lyg bez ugnė, ir svaigus lyg žvaigždynai tavo kelias nakčia. Ir išvydau, tai tu iš kalbų mane moji. Mano motina, tu grįžtų į tada. Mano būta baltoji, tu grįžtų. Gyvenime, juokis. Juokis pajacų juokų. Tegul mano akis nemato, kas juoda klaiku. Kur bus ta vieta, nežinau aš ir tu nežinai, kai trūks tavo juoko kaskada ir dinksam žinai. Bus gaila dienų mano auksinių, sidabro naktų ir meilė, kur supo svaigino prie jūros krantų. Bet viskas juk melas ir niekas po rausvų šilkų, tad juokis gyvenime. Juokis, juokis pajacų juokų. Jūra kvatojo, buvo saulų, buvo draugai. Dabar tu vienas, eini sustoji, tarsi paklydai ar pavargai. Dabar tu vienas, eini sustoji, tarsi paklydai ar pavargai. Eini sustoji, skundžias alėjos, kaip jos nemėgsta drėgno rudens. Klausais gal meilė rudenio vėjos, balta žuvėdra pasivaidens. Klausais gal meilė ir mama, ir katytė ir morgama. Supa, supa, kūdikėlį. Motina ant rankų, bėkite tolyn šešėliai, spinduliai te lanko. Spindi ašaros motutis, obelų žieduose, auk vaikeli, būk didutis, mama pavaduosi. Ir mama, ir katytė murkdama, supa tėtis. Ir mama, ir katytė murkdama, pupa, kas ta pupa? Apšerkšnyja mūsų žiemos, balta, balta, kur dairais. Ilgas pasakas mažiemu seka pirkiai vakarais. Apie klaidžią sniego pūgą, saulės nukirptas kasas. Apie žąsiną nenuolingą, kur nusikrido į dausas. Apie trečią polioną, koks jis raidėmis puikus. Apie eglę žalčio žmoną, medžiais pavirštus vaikus. Kaip nešlaimės grįžo tuščiomis atgal, brenda pošiais atgal šmintis ir išbrist niekaip negalk. Pusminuosis, gruštukai miegauk su žuvys po ledu, brenda ragana per sniegą nepalikdama pėdų. Našlaitėlė gero būdo, o jos pamutė pikta. Bent senelį už užsnūdo ir jos pasaka baigta. Krenta neganda juoda, žemės džiaugsmo valanda. Ties bedugnėm plaštakėlės, vienadienės lauko gėlės. Pienė pievos vidury pasipūtusi puri, lyg ta pienė pasipūtęs
žaidžia pievoje vaikutis. Mano pienė ta papūrus lankstos man žiedų kepurės ir drugiai ties bedugne plasta sveikina mane. Ant katinėlio kambarės, tai geltan plaukis mano vaikelis, kur tu ir jas, dėl agonėlis raudonos, rūgių gėlelis mėlynos, toli paklydo mano vaikelis rūgių laukuos, jas apie duoną jam dainuos, pasaulio pas. Bet nesupranta mano vaikelis rūgių dainos. Kaip tave mylėtų, kad nuo akmenėlių kojelės nevarktų, aš būtų žolelį prie tavo kojelių, kad kai tris saulelį tau neinkirėtų, būtų debesėlis virš tavo galvelės, kad nepūstų vėjai, lietus neužlytų, saulelė tekėtų, žvaigždėlė žibėtų. Apstulbusiam akim ir padrikais plaukais, gal rudinio naktis ant vėtrų žirgo trankos, gal plieno giltinėje vejasi laukais, spigliuotas pertvaros, nei sprokstančios granatos, nei kaukinti mirtis jos nieks nesuturės, o kelias tolimas nei akis neužmato, prudųjų debesis per sielvarto marės, ir nesustos jinai prie naujo smėlio kapo, ir niekam neįsmeiks kryželio į kuklaus, ir žengsi per kapus be atvangos, be kvapo ir prie širdies arčiau mažyti savo glaus. O juk ateis diena, kai nebegaus patrankos, ir gėdos kruvinos pasauliui bus gana. Aš ateitį regiu su kūdikio ant rankos, šviesiom, šviesiom akim ir džiaugsmo šypsena. Tu žiedelio nenumalk, nenukirp kasų, dar palauk, grįšiu iš tiesų. Mėnesė rugsėjo, mačiau juos. Jis karys su pilna aprango, jinai maitino iš saujos. Nepamirštama toji ranka. Ir ta duona jam buvo nemaistas, kūnas kraujas. Tu galvelė vaiko, priešas ties tavimi. Pavasarinė debesis lėsta, vilkas vylės, reškeri vidultas, saugia man ranką. Sakalai, broleliai, kur jūs? Gilios dažolėliai, kur jūs? Gėlių! Tais nudegintais takeliais, kai žolė žaliuos, grįžkit mano dienos žalios, grįžkit atgalios, grįžta lapkritys ir gruodis, o gegužys ne.
Nors išvargęs, nors pajodęs pilką mėlynę, o gegužis savo birželis kaip pirma žalios, mano dienos, mano žalios grįžt atgalios. Gegužio jaukia tyla, kai vakaro vėjalis kyla, kai gygės į sieloj prabyla, mylių, mylių tą tyla, jaukia tyla. Pavasaris meilė apsvaigęs, klojo žemę baltai tirštai, obelų krito kvepiančios naigės, glamonėjo švelniai šiltai, siautė viesulai, praužė vėjai, obelis nulaužta, už kurią tu galvelę padėjai, man ta žemė šventa. Manęs dar nebuvo, alyvos žydėjo. Nuo šiandien pradės žydėti alyvos, lakštingala negali nečiulbėti. Tegu griuvėsiu akis dar negyvos, te vieškai išmalti ir duobėti. Išlyginsim gelius, apsėsime laukus, gimtasis židinys bus vėl jaukus. Aušros vasaros ankstyvos, mūsų darbštumų turės stebėtis. Jau šalnos baigėsi, žydės alyvos, lakštyga, negali nečiulbėti. Ten lygsta vyšnių šakos, baltais žiedais ten lygia. Ten skaisti saulė teka, ten mirti nieks nebijo. Skaisti didinga saulė, ten amžių amžių šviečia. Tenai baltasis paukštis, galingai viešpatauja. Na, dar bijo mirties, tas mėgo vilkai, juk mirties jau seniai nebėra. Juk mirties jau seniai nebėra. Mes gyvėm žinai šiam pasauliu. Mes gyvėm žinai šiam pasauliu. Mes gyvėm žinybė. Mes gyvėm žinybė. Mes gyvėm žinai šiam pasauliu. Mes gyvėm žinybė. Ten linksta vyšnių šakos, baltai žiedai sen lyja. Ten skaisti saulė teka, ten mirti nieks nebijo. Skaisti didinga saulė, ten amžių amžių šviečia. Tenai baltasis paukštis, galingai viešpatauja. Gyvent, gyvent. Taip aistriai šaukia širdis. Gyvent. Ir jausti laisvę, gyvent, jausti gyvenimo džiaugsmą, gyvent, būti stipriu, nieko nebijančiu arų, gyvent, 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 gyvent.